Sveiki. Kažkas baisaus ir su mūsų spec tarnybom iš tikrųjų kažkoks košmaras. Lietuvoje štormas, vėtra, lūžta medžiai. Čia matote vaizdus iš Kauno rajono, iš Lapių. Ir užgriuvusių medžių ant kelių pilna. O iš valdžios jokių žinučių, jokio perspėjimo, kad gal nevažiuokite į darbą, gal likite namie. Nieko nebūdavo apskritai. Žinutės ateidavo atsargiai štormas ir žmonės nesulaukdavo to štormo arba kažkur tai vienoj vietoj. Dabar beveik visa Lietuva siaubė. Audra visą naktį ir toliau tęsiasi. Ir valdžia kaip užmigo vakar, taip tik tai sugebėjo pranešti, kad virš 130 tūkstančių žmonių yra be elektros. Ir tas procesas tęsiasi dar. Ir jokios informacijos daugiau. Užvirtusių medžių jau vakar matėme ties Šiauliais ant kelio. Ar čia nekompetencija, ar čia sąmoningas veiksmas, siekiant sukelti visiems kuo daugiau problemų, kai tų problemų ir taip jau yra. Ir nulūžė šakos ant automobilių krenta, ir medžiai užtvėrė kelius, ir nėra elektros. Ir dar nežinom, ar nėra kažkokių tragiškų pasekmių. Kaip vidaus reikalų ministerija su Bilotaitė prieš akį, kaip tik kažkokia ekstremali situacija, taip kaip Strutis, galva į smėlį ir dingsta. O kai pavojus toksai abejotinas, tai trimituoja ir stovi pirmose eilėse ir rėkia: štai kaip aš galingai tvarkausi, o kai reikia, va, nieko iš jų nėra, tuščia vieta. Klausiu dar kartą, ar čia sąmoningas veiksmas, ar tiesiog nekompetencija. Ar sekmadienį specialios tarnybos tiesiog nedirba, išeiginė. Tai žmonių perspėti nereikia. Tiek trumpai.